Labdiena, gal kreipčiausi mėlynai, kadangi mūsų popietė turėtų būti šilta, tokia bedarbiška, nors tarpus mes privalome išlaikyti ir tikiuosi, kad labai mes neužsimiršim. Karantinas vaikas, bet priešas dar. Čia. Tikiuosi, kad dabar geriau tikėtasi. Tai buvo Agota Zdanavičiūtė, etnomuzikė, kuri mums padės jaukiai bendrauti šią popietę, kuri skirta mūsų garsiai gydytojai, žolininkai, žinioniai, užkalbėtojai, raganai ir taip toliau, Eugenijai Šimkūnai. Mes norėjom tą popietę surinkti kovo apie 11 ar kitos datos. Įvykiai pasislinko ir ko gero šis laikas dar geresnis yra. Joninių rasų situacija yra pats gamtos šėlsmas, pats gamtos sprogimas. Ir kai įpirinti pro mišką, po tos svyrančias šakas, po žolynus, žalumynus, lajas, tiesiog norom labai iš jų kūrėti. Šiandien aš norėčiau juos pristatyti. Lietuvos prezidentūros atstovė patarėja Regina Statkuvienė. Lietuvos Respublikos Seimo narys Antanas Vingrius. Lietuvos Respublikos Seimo narys profesorius Algimantas Kęstutis. Sveikatos apsaugos ministerijos kanclerė Odeta Vitkūnienė. Sveikatos apsaugos ministerijos patarėja daktarė Kandratavičienė. Gydytoja Zofija Kukišienė. Ir nemažas būrys Emilijos Rogelijos Šimkūnaitės fondo narių. Aš prašau pirmininkę jos pristatyti. Pirmininkė Birutė Karnickienė. Pagarba mėlynė, pristatau tos žmonės, kurie 1997 metais Eugenijai Šimkūnaitė išėjus į žyrinčią paparčio šalį, prisėmė moralinius įsipareigojimus, tęsti jos darbus, susitikti su jomis, pasakoti apie jos gyvenimą veiklą. Tai mūsų fondo prezidento pirmoji pavaduotoja Dovilė Marcinkė, pavaduotoja Lensė Jankeliūnienė, kelių knygų autorė Žemaitė, ėjusi perėjusi visą Lietuvą, perbridusi pelkes ir pievas ir žinant kiekvieną Lietuvos tarpuveikį galite pasinaudoti. Gyvenimo ir bendros veiklos. Kartu su manimi šiandien yra ir gydytojas Povilas Rimkus prie mūsų prisijungė. Sveikintas Vasiliauskas, jeigu jį matau. Ir Rasa Praninskienė matau. Tai visi tie žmonės, kurie kiekvienas savo, kad žodžiu pasmintim, kas įdėjo, tęsė Eugenijos Šimkūnaitės darbų šiandien. Ačiū Jums. Tam jau pradedam tada mūsų jau tą sveikinamąją dalį ir žodis Lietuvos Respublikos prezidento patarėjai Reginai Statkuvienei. Sveiki, mėgėjai.
tiesų labai netikėtas ir labai džiugus kvietimas buvo apsilankyti jūsų renginyje. Ir labai džiugiuosi, galėtume perduoti pačius šilčiausius pirmosios ponios Dianos Nausėdienės linkėjimus. Ir jums leidus perskaityti su jos sveikinimą. Mielieji, šiandien susirinkome paminėti iš visos atminties Eugenijos Šimkūnaitės šimtųjų gimimo metinių. Leiskite pasveikinti jūs visus gražiausių metų laiku, kai gamtoje viskas skleidžiasi, žydi, o mes kaupiame gyvybinę energiją visam ateinančiam metų ciklui. Tegul kiekviename iš mūsų auga begalinis gyvenimo troškimas, noras pažinti nuostabią Lietuvos gamtą, tausoti ir kūrybingai panaudoti jos turtus. Linkiu jums sveikatos, vilnų, gražaus ir prasmingo gyvenimo metų. Iš viso širdies jūsų Diana Nausėdienė. Ir turbūt sveikinimai reiktų įteikti fondo pirmininkei. Saugokite, labai džiaugiamės, kad esate, puoselėjate ir tęsite šios gražius darbus. Tai ačiū jums labai. Ačiū jums. Tai mūsų darbo, ilgamečio darbo įvertinimas. Dėkui. Ačiū. Ačiū. Žodį tarp kviečiu Seimo narį, ilgametį sveikatos ministrą, diplomatą Antanavimą. Nes aš, kadangi neturiu ūgio, tai kompensuoju balsu. Tai pirmiausia, gerbiama direktorė, gerbiama ministerijos kanclerė, brangūs kolegos, medikai, gerbiama prezidento patarėja, žiūriu į tą datą. 1920-ieji ir kiekvienas žmogaus tapatybės etapuose galim ką tai pritaikyti. 1920-ais gimė mano tėvelis šiemet, yra Džeimi Šiltona. Ir kad aš pasakiau nesenai viename savo Facebook'e tokius žodžius, kad mūsų šeimoje mama buvo moralinis ir ūkinis vadovas. Brangiausias angelas sargas ir meilė. Tačiau tėvas, kurio vardą aš nešioju ant darbą, man be galo tamus. Taip, kad ties tai žodžiais noriu priminti, kad gyvenimas mūsų visų yra trumpa kelia atkarpa erdvė ir laikė tai akimirką. Mes jos kūnas ir kraujas ir savo įtampų darbų, mes duodam vardą, vardas tėvynė Lietuva ir prasme. Prasme, mielos Eugenijos, buvo gydymas vaistažolėmis, gydymu tuo, ką šiandien puoselėje profesorius Virkutis. Kada jis tik išgirsta terapiją, chirurgiją, pediatrą, jis iš karto sako, tai viskas puiku, bet kur žalelis, kur žalelis. Na ir žinoma, nesutapatinami dalykai, bet 96 metais mane atleido iš ministro. Nu, toks gyvenimas. Brangieji, noriu štai ką pasakyti. Aš atsinešiau profesoriaus Kirkučio paklausimą, sakau, ar nebus nekuklu, jeigu aš pasakysiu, kad turiu ir dokumentą. Viskas praeina ir viskas išlieka. Ir praeitis tarnauja dabarčiai, prisimenam visus tuos faktus. Ir aš turiu dviejų ministrų įsakymą, kuriame buvo sudaryta komisija, kuriame iš visos atminties Sakalauskas, ponė Karvickienė, čia esantį Budriūnas, Čepukas, Kadžytė ir eilė profesorius Tarasevičius pasirašėm ir davė sutikimą saugo atminimą brangios mūsų Eugenijos. Gerbėmėjai, šiandien mes šiek tiek prisimintume ir pagerbtume neįlinę Lietuvos asmenybę, visą savo gyvenimą paskyrusią pagalbą žmonėms, vaistininkį, mokslininkį, visuomenės švietėjai, vieną garsiausių Lietuvos vaistinių augalų tyrėjų ir propaguotojų kabilituotą daktarė Eugenija Šimkūnaitė. Kada sako, ragina, aš suvirtu.
Bet čia turbūt gerai, kas mes sakome, yra. Bet man jį ant nežuvio neužkimba. Jos nuopelnai visuomeniai vertinti 2020 metai, paskelbti Eugenijos Šimkūnaitės metai. Ir ačiū, brangus Eugenijos simpatikai, mokiniai, gerbėjai, didžiausia garbė padėkokit poniai, pirmai poniai, kad pagerbė Šimkūnaitės atminimą. Ačiū visiems čia ir ministerijos vadovams, nes yra dažnai sakoma tauta, kuri moka pagerbti mirusį, niekada neišnyks. O matom ir džiaugiantis, kas gera Lietuvoj, bet matom kai kada tos piktybinės etiketės, kurias klijuojam vieni kitiems, įžeidinėjom, išpradinėjom visokiausius nebūtus dalykus ir panašiai, man kartais prie kapo norisi būnant pasakyti, ta tauta, kuri nevaro prieš laiko infarktą insultą, kuri neįžeidinėja, nes po kurio bendravimo neskyla kraujospūdis, o po kurio turėtų nušvisti veidas ir širdis, tokia tauta ne tik neišnyks, bet ir suklestės. Mes visi trokštame, to trokšta mūsų prezidentas, to trokšta mūsų vyriausybė, trokšta kiekvienas eilinis žmogus. Visi, kas bent iš kiek arčiau ją pažinoja, turėjo progos įsitikinti jos talento, įvairiapusiškumu, pažiūrų platumu, originalią mąstyseną, savitą gyvensiną šmaikščių žodžių. Vieniems įžymi vaistažuvį tyrinėtą, farmaciją, tretiem botanikai, ketvirtiem meno vertintoje. Ta aš sakiau prie to akmens, kada kalbėjau tuos žodžius. Dar kitiems Lietuvos gamtos ir tradicijų žinovų, sergančiųjų gelbėtoje, originalių paskaitų skaitytoje radio ir televizijos laidų dalyvė. Tokių žmonių Lietuva turi ir turėjo nedaug. Bet jie daro didžiulę įtaką visuomeniai ir jos gyvenimui. Ir mes jiems turime nusilenkti. Tauta, kuri moka pagerbti, o mirusius kartoju, niekada neišnyks. Todėl labai vertintina ir gerbiama Eugenijos Šimkūnaitės kolegų bendraminčių iniciatyvą puoselėti garbingo žmogaus atminimą, kalbėti apie jos nuveiktų darbą tęstinumą. Atsimenu, mes turėjom vieną posėdį jos kambarį prie vaišių stalo. Atsimenu, buvo kultūringa, kukli medikų šeima. Ir vienas iš jų kitą dieną praneša skambutis, kad krito infarktas. Brangieji, prisimindami tuos ilgamžius, prisimindami tuos nuostabius žmones, prisiminkim ir tai, kad sakiau, gyvenimas trumpa atkarpa gyvenime, trumpa kelia atkarpa. Ir aš dažnai sakau, man jau irgi, o šiemet, 78 metai, nu, nenoriu tikėti. Galvoju, mama, kodėl tu man vat, mažiau užrašėjai. Bet biologija yra biologija. Bet aš kartuoju visada Seneko žodžius ir čia matau ir savo bendramžių. Nu ir jaunesnių žymiai, bet Seneka yra pasakęs, įsikalkim visi savo, nes aš įsikaliau tvirtai. Kiek aš gyvensiu, aš nežinau, bet kol aš gyvensiu, Antanai, aš tikrai gyvensiu. Nepasiduosiu. Kaip minėjo mūsų ponia Karnickienė, mūsų geroji globėja bei jūsų profesorių Kirkučių. Viso to pradžia atminimo prasidėjo nuo 96 metų, kai Lietuvos šviesuoliai iškeliavus Anapilin. Sveikatos ministerija sudarė habilituotos daktarės atminimo, įamžinimo ir rašytinio palikimo komisiją. Pirmininkas, buvęs tuometinis ministras, pavaduotoja Birutė Karnickienė. Malonu, kad šis prasmingas darbas Eugenijos Šimkūnaitės labdaros ir paramos fondo savanoriškomis jėgomis tęsimas iki šiol. Eugenija Šimkūnaitė pažino sunkią dalį, karo metu sudegusi jos tėvų vaistinį Tauragnuose, žuvęs tėvas, kontūsita motina, alkani pokario metai giliai įsirėžė, jos atmintimi suformavo nekintamą stiprų užuojautos jausmą vargstančiam. Brangieji, kiekvienas nori atminimą. Prieš pat mirtį profesorė Irena Lukoševičiai, nežinote, Petras Lukoševičiai iš Toronto, mane
mes bendravom globoje, aš kaip ministras ten buvau ir kai atvažiavau, paskutinį kartą nuvežiau, žinojau, mačiau, kai jau mano mama išeis iš gyvenimo, papuolėm beveik prieš mirtinį etapų. Mama paprašė, kad visi išėjo iš kambario ir man sako, atsiklauk, sūnau. Aš taip žiūriu ją, sako, man viskas tvarkoja, Antanėlė. Aš nebeturiu jėgų tau prašyti ir išsakyti viską, ko aš tavęs prašau. Paskutinis buvo prašymas toks, kad Antanai mylėk tėviškę Kretingą. Padėk Kretingo žmonėms. Sakau, mama, aš padedu. Dar labiau. Sakau, kodėl? A, sako, sūnau. Jeigu tu padėsi, sako, žinos, kas mano tavo motina. Nu, nori kiekvienas žmogus ir prieš mirtį, kad jį kas prisimintų. Baigusi mokslus ir įgijusi vaistinės profesiją visą gyvenimą padėjo visiems pagalbos reikalingiam, artimiem, kaimynam, bendradarbiam, pažįstamiem ir visai nepažįstamiem. Jo sukurti vaistažolių receptai ir konsultacijos padėjo negalia aukštaičių, žemaičių, suvalkiečių ir dzūkų. Šie vaistažolių receptai yra didelis turtas paliktas mums visiems. Jie išleis atskirą knygą ir pateikti medicinos bendruomeniai jų kasdieniniam naudojimui ligonių labui. Noriu pasakyti tokį dalyką. Aš ypatingai, kodėl ryžiausi, kada manęs paprašė ir ten išstoti ir susitikti, pagrindinis dalykas, kad jį neskyrė ar ubagas ar eivinis, ar turtuolis, ar nevykėlis, sakyti. Bet jis sakė, jis mano brolis, jis mano sesuo ir aš jam padėsiu. Būna taip, aš augau 10 vaikų šeimoje, buvau pats vyriausias, begaliniam skurde, bet taip susiklosti, kad vieną brolį turėjau alkoholį. Alius šviesios atminties, tai jis man atleis. Pridarydavo daug žiedų visų ir žiūriu vieną dieną. Per kitus sužinojau, kad jis ligoninėj labai sunkiai būklės, kam ir gyti, kodėl nepranešė. Sakom, Antanai, galvojam, kad gal tau bus gėda, pasiskėlęs galvą, taip toliau. Nupuoliau kitą rytmetį ten, nuožiavau aplankyti, sakau, ponai, niekada nebūna blogų brolių. Tai nelaimingas mano brolis. Jūs gydot kitokią formą, mes visi turim padėti gydyti. Taip, kad neskubėkim smerti. Visko mes gyvenime esam patyrę ir visko gyvenime dar kol Dievas laikys patyrsi. Šiandien minėdami, ai, kodėl, tačiau jį laikėsi garbingos nuostatos iš žmonių skausmo, laikėsi nevalia pelnytis. Už ligonių gydymą negalime imti atlygį, nes sugebėjimas gydyti tai Dievo dovana. Juk ne kartą ir pas mane, kai buvau ministru, kaip norit šiandien skaitykit, mane nekukliu, man metų jau daug galų nebeteks atvirau, kas ten žino, kokį dieną Dievas paims. Tai noriu pasakyti, ar ministro, ar gydytoj, sekretorija skaitau, kas ateis, ne vieno išvaryti. Tai buvo skundų, minkus kyšius įma, žiūrėkit tiek žmonių, kokie tikslai, taip toliau. Kartais pagalvoju, nejaugi žmonės kartais nesupranta, kad gali be nieko, be atlygio padėti žmogui norėti. Kartais tokius mus vadina tokiais nenormaliai vadinti. Bet Eugenija buvo virto būdo nuostabi Lietuvos žmogus ir mokslininkė. Ir šiandien minėdami jo šimtasis gimimo metinės, dar kartą prisiliečiame prie didelės širdies ir išminties asmenybės, habilituotos daktarės Eugenijos Šimkūnaitės puoselėtų vertybių, kad įprasmintume ir pajustume tą geranorišką, nesavanaudišką dvasę, kurios esame tai pasiilgę. Ir Jonas Basanavičius yra tai pasakęs. Po Dievo, broliai ir seserys, ir tėvų gimdytojai, niekada neužmirškime, kad pati brangiausia mums yra tėvynė Lietuva, tėviškė, kurie mums dygo kojos, tad mylėkime ją, saugokime ir kaip galim prisidėkime prie jos suklestėjimo. Ačiū. Dramatiškos kalbos, kurią pasakė čia mums buvęs ministras,
ir ambasadoris jaučiuosi kaip studentas. Kiek jos dirba, nežinau, ką čia taip pasakyti, aš tikriausiai taip nu, teatrališkai man nepavyks. Bet aš pabandysiu keletą faktų, tokių paminėti, jau labiau, kad dabar mes gyvename kokį nuostabių laikotarpio rasos, kurios artėja ir kurios bus už savaitės, kurios aprašytos yra Eugenijos Šimkūnaitės. Yra nuostabus laikas, jis sužadina žmonėm emocijas, sužadina prisiminimus, tai iš tikrųjų tai yra labai malonu. Ir mes žmonės galim pasigirti tikriausiai dviem tokiom savybėm, kurios mus skiria nuo kitos gamtos, tai emocijom ir protu. Ir aš galvoju, kad būtent Eugenija tai yra tas asmuo, kuris galėjo sukaupti savyje ir emocijas moteriškasas, ir protą, kaip mokslininkas, kaip habilituotas daktaras. Jeigu aš prisijungiu šitą portretą, tai man kyla tikrai tokios emocijos gerklėje, net tumulys atsirado, nes mane užaugino tokia pati senelė. Ir jinai gyveno, jau gyveno ilgiau už ją, beveik 100 metų išgyveno, bet jinai nuo pat vaikystės mane kankindavo alinių ošių su medu. Reiškia, ir citrinom, ir vis ir tokio, bet visokio maistažalėm, avietėm, liepžydžiais ir visą kitą, ir visą laiką gydė. Ir aš mačiau, kad visa tai yra veikia, kad kažkaip išgeri liepžydžio arbatos ir prakaitas atsiranda, ir lengviau pasidaro, ir kad tas viskas yra labai svarbu. Tai ne be pagrindo aš ir pasirinkau šitą kelią, o tokį gydytojo kelią, nes jinai ir mama mano medikė. Ir aš kažkaip norėjau sekti ir norėjau šitą visą, nu, įgyvendinti. Tai, Eugenija, kada baigiau savo, beveik daugiau negu prieš 40 metų medicinos studijas Kauno medicinos institute, ir jau reikėjo man pasitikti ligonį, aš buvau pasiruošęs dvi špagatus. Vieną užrašų knygutę buvau susirašęs visas ligas pagrindinės, kurias man reikės gydyti, ir pagrindinius vaistus, kuriuos reikės skirti, kad aš jeigu žmogų pamatysiu, reikės kažką pasakyti. Kita knygelė turėjau susirašęs – vaistažolės. Kiekviena įlygai buvau surašęs vaistažolės, nes tada buvo labai daug literatūros ir būtent šito žmogaus Eugenijos Šimkūnaitės dėka, tada vaistinėse buvo prekiaujama, vaistažolėm buvo receptai, buvo galima parašyti, gydytojas parašydavo receptą, aš pats parašydavo receptą, žmogus nuveidavo į vaistinę ir gaudavo vaistažolių receptą. Ir žmogus galėjo rinktis, ar jis tai naudos cheminius preparatus, ar jis galės gydytis vaistažolėmis. Ir vaistažolės tikrai labai daug kam padėdavo, ir simptomus įvairiausiai gydyti, ir sindromus, ir panašiai. Ir aš gana ilgai tai dariau, ir žmonės labai mėgdavo tą vaistažolę. Gaila, kad išėjus ministrui iš ministro pozicijos ir išėjus Eugenijai į geresnį gyvenimą, ta praktika vaistažolė, jis pradėjo silpti. Ir mes dabar, reiškia, nu, pasinėrėm labai giliai šitą, kaip sakyti, Rockefellerio ir jo kompanijos padarytą cheminių vaistų preparatų jūrą, kuri iš tikrųjų, nu, padarė mus labai priklausomus. Mes pamiršom rasas, mes pamiršom emocijas, mes nuėjom to protą, kurį kažkas užvaldė ir kuris pradėjo mus dirbtinai vesti klaidingų kelių. Ir aš galvoju tai, kad mes prisimenam dabar tokius iškilius žmonės, kaip Eugenija Šimkūnaitė, jinai mus stabdo, grįžkit, pasižiūrėk, kaip jis sakė, jeigu turi problemų, pasižiūrėk į šaknis, į savo šaknis, ir tada suprasi, kaip tas problemas spręs. Bet jeigu tu prarandi šaknis, tu prarandi viską. Čia Šimkūnaitė žodžiu. Birutė, neleisti vėluot, aš šiandien pakilau nuo stalo ir atvažiavau čia, kaip tik ant to stalo rašiau Lietuvos strategiją 2035. Ta strategija formuojant pagal Europos Sąjungos žaliai kursą. Europos Sąjunga visa suprato, kad tas cheminis pasaulis, tas pasaulis, kuris jau net žemę nukankino, kuris pakėlė temperatūrą ir kad ateities mes neturime, jeigu mes negrįšime prie rasų, jeigu mes negrįšime prie žolės, jeigu mes negrįšime prie žalios gamtos, ir užtat formuoja visos Europos ateities programą iki 2050, pasukė į žalį kursą. Tai yra tai, ko mus mokė šita babunytė, Eugenija Šimkūnaitė. Ir mes turim pabusti, mes turim suprasti, kad tikros mūsų šaknys yra žemėje, yra gamtoje. Ir jeigu mes pjausim į tą vandenį, kurį mes gersim, tai mes tik gersim.
jau Birutė rodo man į laikrodį. Iš tikrųjų, aš tikrai galėčiau labai daug papasakoti įdomių dalykų ir tikrai pasakyti, jau labiau, kad ir politiniam lygmenyje mes priėmėm įstatymą, priėmėm papildomosios alternatyviosios sveikatos priežiūros įstatymą, kuris iš esmės sudarė pagrindą grįžti atgal prie važytos. Klaipėdos universitetas jau yra parengęs fitoterapijos studijų programą ir ta programa jau praėjo sveikatos saugos ministerijos aprobaciją ir dabar yra švietimo ministerijoje, mes jau žadom rudenį priimti studentus, kurie ne tik emocijom, ne tik tai raganom, bet jau bus profesoriai, bus daktarai fitoterapijos, kurie naudos medikamentus. Mes žinom, praktiškai dauguma medikamentų pagrinde yra padaryti iš vaistažolių. Paimtos cheminės medžiagos, kurios yra suformuotos tabletės, bet iš tikrųjų visi tie elementai yra vaistažoliai. Vaistažoliai yra dar daugiau, yra kompleksas. Jeigu mes paimam vieną aspiriną ar kažką, tai yra tik tai viena cheminė formulė. Bet vaistažolė tai jinai turi savę žymiai daugiau savybių ir gali švelniau žmogų paveikti. Gali jam suteikdama mažesnę žalą pasiekti. Taip kad grįžti laikas į mūsų šaknis. Ir tai, kad mes šiandieną per rasas prisimenam Eugeniją Šimkūnaitę profesorę, tai yra labai simboliška. Ir jinai mums rodo kelią, kur mes eidame, turime eiti ją. Ačiū Jums. Kviečiu kalbėti sveikatos ministerijos kanclerę padėtą Rafakovą. Suprantu, mano limitai baigėsi laiko, ne? Žinokit, pasijutau kaip tokiam stipriam fanų klube, kuriame mokslas, studijos, praktika, istorija yra tokiam gražiam pastate. Noriu padėkoti bibliotekos vadovei Emilijai, kad parinkta vieta, laikas ir žmonės kuria harmoniją. Tai tikrai labai labai ačiū. Iš tikrųjų, jaučiu stiprią energiją iš jūsų, nes tai yra istorija ir tai yra pagarba istorijai. Tas, kas negerbė istorijos, nekuria ateities. Tai aš jaučiu, kaip gerbiami Seimo nariai yra prisilietę prie tos istorijos, aš kaip toks perėmėjęs, kaip būna greitas bėgimas, perėmė stafetę, tarsi turiu paimti greitai tą stafetę ir nešti ateities kartai, kad tą žinojimą apie Eugeniją Šimkūnaitę neščiau ateities kartom. Nes jaučiuos truputėlį jaunesnė ir neteko prisiliesti gyvai prie to. Bet kai aš paklausiu sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos, ką aš turiu pasakyti jums, sako, aš buvau jos mokinė, aš laikiau, sako, jos egzaminą, buvo labai geras laikas, dalyvavo gamtininkų lietuvių sodyboje. Ir aš galvoju, tikrai koksai tai buvo žmogus, kuris priartina gamtą ir mokslą. Tai tikrai nenoriu labai daug žodžiauti, tikrai yra garbė būti žmogui, kuris taip nėra tiesiogiai prisilietęs, pajusti jūsų energiją, kurią jūs skleidžiat, pajusti tą dvasę ir galbūt tapti jūsų fano klubo nariu ir nešti tą kitiem žmonėm. Tą gėrį, kurį neša mūsų gamta ir grįžimas, va, kaip sakė ir jis įmano rys į žalėją ekonomiką, į žalėją gamtą, tai yra vertybė, kurią mes turim nepamiršti, nes mes esam šio žemės gyventojai, Lietuvos žmonės ir mylim savo kraštą ir jinai duoda savo duoklę, kurią. Tai tikrai labai didžiulė padėka yra istorijai mūsų gerbiamai mokslo daktarei Šimkūnaitei, kai jos fanams, nes jaučiu tikrai tą fanų klubą. Ir aš galvoju, kuo jinai darbo tokia ypatinga. Pasirodo, jinai traukia jaunimą. Traukia, tikrai pasižiūrėjau ir filmuką, kuri su jaunimu labai daug laiko praleisdavo. Ir iš tikrųjų atradau tokį dalyką, kad jinai yra pasakiusi, kad nėra žolynų negydomų, tik atitikti reikia. Tai čia yra tikriausiai jos esmė ir filosofijos esmė, kad mes galim viską gauti iš gamtos tinkamų laikų, tinkamoj vietoj panaudojant tinkamam žmogui ar ligai gydyti, ar ne, ir tai būtų kaip ir sveikatos paslaugų kokybė atitiktų. Ir dar ypatingai yra daug, kuris tikrai gali tapti, jinai turėjo labai daug tų užkalbėjimų ir tikrai vieną tokį išmokau, kuris nori su jumis pasidalinti, gal bus tą paslaptį ir žinot, žinau, kad jinai dalinosi tik su labai artimiausiais žmonėmis, nuotaikai pakelti. Tai aš bandysiu pasakyti lietai, sustosiu, jūs turėsit pakartoti,
Vėl pasakysiu pakartoti ir mes turėsim tai padaryti vis greičiau ir iki 10 kartų. Tai aš bandau pasirepetuoti kartu su jumis. Mane greužia kartėlis. Mane greužia kartėlis. Kaip šunį šunį. Kaip šunį šunį. Kaip žuvi žuvi. Kaip žuvi žuvi. Kaip vil žalų mėsų. Kaip vil žalų mėsų. Aš žemaitė, bet dabar greičiau. Mane greuž kartėlis. Mane greuž kartėlis. Kaip šunį šunį. Kaip šunį šunį. Kaip žuvi žuvi. Kaip žuvi žuvi. Kaip vil žalų mėsų. Kaip vil žalų mėsų. Tai būkit geros nuotaikos nešėjai, nes tik šimtkūnaitės dėka mes galim pažinti gamtą ir labai gerus gerus žmonės. Labai gražaus renginio, ačiū, kad esate ir galim pažinti. Ačiū. Nu gerai, sakai, esi žemai. Nekerna, kad plėtų, kas yra? Patobulėjai žemai. Nekorim dar, jeigu tik leidžia. Bet aš noriu kodėl pasakyti. Kai atėjo ministerijos kanclerė, šiandien buvo sveikatos komiteto posėdis. 2 valandos buvo labai dalykiškas, konkretus ir gerbiamas ministras dalyvavo. Visas sveikatos komitetas, pirmininkė ponė Kubilienė, buvo ir ponė Degutienė, ir ponas Matulas, ir ponas Kaminskas, ir eilė kitų mūsų Seimo narių, kai pasakėm, kad šiandien vykstam į šitą priemonę. Visas sveikatos komitetas prašė nusilenkti jum, padėkoti iš viso širdies už tokios asmenybės įamžinimo atminimą ir jos pagerbimą. Ačiū. Trečių funkcijų bibliotekos direktorė. Prašau jums. Aš nemoku žemaitiškai, bet aš noriu padėkoti visiems jums, kad jūs atėjote. Labai džiaugiuosi, kad pagaliau baigėsi karantinas ir mes galim pakviesti biblioteką savo lankytojus, savo skaitytojus ir pradėti organizuoti renginius. Tiesa, dar ne tokia apimtimi, kokia mes norime, bet laikydamiesi tų saugių reikalavimų ir, kaip žinot, vis geriau ir geriau, daugiau žmonių galės ateiti. Aš noriu trupučiuką paprieštarauti daktarui ir tam veikui, kuris sako, kad nedaug tokių žmonių, kaip Eugenija Šimkūnaitė yra Lietuvoje. Aš pasiklausiau. Žmonių Lietuvoje, žinau, yra daug. Svarbu juos pamatyti. Ir svarbu juos įvertinti. Yra daug žmonių, apie kuriuos mes tiesiog nekalbam, užmiršom. Nėra tų fondų, nėra fondų. Aš manau, kad kiekvienas žmogus Lietuvoje yra brangus ir kiekvienas žmogus turi kažką tai tokio. Jis kiekvienas turi misiją, ką jis daro šito žemė. Ir vienas man toks mažesnis, kitas didesnis, gilesnis. Taip, bibliotekos misija yra tuos žmonės pamatyti, atskleisti ir įleisti į mūsų erdves, kad mes galėtume apie juos kalbėti, kad mes galėtume pasidžiaugti. Ir šitose sienose, šitose rūmose, Sofijos ir Jozefo Tiškevičių rūmose, kurie taip gražiai atrestauruoti, jie yra visų mūsų, jie yra jūsų. Jeigu jūs žinote tų žmonių, kurie yra verti pagarbos. Jeigu mes norim apie juos kalbėti, jeigu mes norim juos prisiminti, tai kviečiu jūs ateiti į šitą biblioteką ir mes čia ką galime daryti. Lygiai taip pat mes čia galime muzikuoti. Štai jaunoji muzikantė mums pradėjo šitą renginį literatūrų pagros. Čia mes yra puikios sąlygos ir groti, ir dainuoti, ir bendrauti. Taigi kviečiu į biblioteką prisiminti žmonės, tokius kaip Eugenija Šimkūnaitė, ir visus kitus, kuriuos mes norim prisiminti. Ir nepamirškit, kad yra biblioteka, kur visada esate laukiami. Ačiū Jums. Ačiū direktoriai, bet ačiū ir visiems svečiams. Ne tik už tai, kad atvykot, bet už tą aukštą natą. Už tą aukštą natą, sakyčiau, šito viso vieningo sveikinimo žodžio, kuriame pilko daug vertybių. Būs be galo svarbių. Pamatinių vertybių. Tėvynė, žmogiškumas, pagalba, atimam savo. Tai ir bus turbūt svarbiausios mintys, ar jos pasakytos, ar bus išnustos šiandien šitoje popietėje, kuri skirta mūsų Eugenijai. Dabar prašyčiau Agota mūsų tėvį sukaupti, mąstyti tai, kas buvo pasakyta, klausytis jūsų kompozicijos.
Tai viena draugė iš Utenos apskrities, Rukšteliškio, jinai turėjo pažintį su vienišumu. Ir jinai kažkada sekė mums pasakas apie žalius girios medelius. Ir man labai įstrigo, labai įspūdingos tos pasakos buvo apie medžių galybės. Ir kažkaip vat, žinojau, kad čia tokia knyga, bet galiausiai bet prieš metus, manau, ar du, ta knyga pasiekė mane ir taip gimė ta idėja sukurti pasakas. Tai pirmoji, ne pasakas, dainas, pirmoji kompozicija bus Žali girios medeliai. Ateiti čia už stalo, atsisėsti ir prisiminti Šimkūnaitę, juk tai ne tik farmacininkė, ne tik vaistažolininkė, ne tik žolininkė, čia jos siauroji kompetencija. Tai buvo įdomi įvairialybė asmenybė. Tuo turbūt aiškintina jos trauka, žmonės ją labai mėgo. Ir mūsų šiandienos popietės vienas iš tikslų yra atsiminti ją tokią, kokią jinai buvo, atsiminti įvairesnį, kaip be galima. Ir dėl to prašyčiau daktarę Živilę Lazdauskaitę užimti kėdę už stalo, taip pat fondo valdybos pirmininkė Birutė Kravinskienė, kurią kalbinsim šiandieną į vidų kartu, ir gydytoja Tikiušienė. Prašau jūs.
Vieną kėdę paliekam, o kas laisva, turėtų ateiti akademikas Bonifacas Stundžia, kraštietis, redagavęs jos knygas. Jis vėluoja, mes žinom apie tai, tikimės, kad atvyks. Dabar prašyčiau gerbiamą daktarę Živilę prisiminti savo bendravimą su Šimkūnaite, galbūt epizodus iš to bendravimo, galbūt pavyksimis išgirsti kažką ir labai praktiško, nes tai jis buvo ir senai buvo garsiai. Prašau. Labai diena visiems, visi džiaugiuosi visus matydama. Du visi kaip ir matyti kažkur, kažkur gyvenime susitikta yra. Ir toks gražus vakaras, ir tokių su tokių taulių, iškilmingų žodžių, aš jau nebežinau, ką sakyti. Kaip ir visa esmė yra pasakyta. Bet va, teisingai panas Linas sakė, daug Šimkūnaitė buvo tokia plati asmenybė, interesų ratas jis buvo, nes jis prieškai platus, jinai domėjusi visko. Ir kadangi per gyvenimą, kaip nebuvo aš jos nei bendražygiai, ar kažkaip jaukiai jaučiausi jos šešėlėje, jos šoninėje. Bet nu jau keletą tokių epizodų jums papasakoti, kurį parodotų jos tokį interesų įvairumą. Vienas iš tokių grupų, jos domėjimasis archeologija. Bendravo jį su profesorė Rūta Rimantienė, kuri šiais metais irgi švenčia šimtmetį. Tai jinai iš savo archeologiniuose kasinėjimuose rasdavo visokių ten augalų liekanų ir prašydavo daktarį Šimkūnaitės apibūdinti. Tai buvo toksai tiltas. Profesorė Rimantienė duodavo savo dukrai Dovilei, ten tos visus kasinėjimuose rasdavo tos augalinės liekanas, tos visokius šiušelius. Dovilė atnešdavo į repeticiją, tokį ansamblio apijūtą. Dovilė perduodavo man, o aš su jais pas Šimkūnaitė, mes netoliese gyvenom ten. Tai aktorė būdindavo, traukdavo binokuliarį lūpą ir pradėdavo. Nu, jinai buvo smulėsi, bet ir aš dar numatėjau tokį, man buvo baisysos su aktorė, ar aš galiu būti. Nu, jos karo. Nu, ir būdindavo. Tai būdavo be galo įdomus dalykai, ir jos ir straipsnių to rašyta. Tai būdavo iš binokalnių, būdavo dažnai apdegę grūdai. Nu, matyti, kai sugriaudavo pilį, kas nebelikdavo šitą. Tai būdavo niežiai, turbūt dar rūdėjų dažniausiai būdavo. Tai buvo tokie būdavo. Paskui dar būdavo riešutų kevalas. Riešutus tai įdomiai būdavo, reikėdavo didelį pliūvį per šitą kevalą ir ten iš augėjo sudėties nusatydavo, kad jie yra vadinių riešutai. Tas buvo paskui labai įdomus dar tyrinėjimai, jeigu aš nesumažiau ką nors. Tai buvo iš aukštadvario, priekalnio. Tai kas ten, nežinau, kokiam gilime, kur buvo vienų kultūrinis sluoksnis, rado grindų liekanas. Ir tai pasirodo buvo, kaip jis sakytų, kokio parketo jie ten turėjo. Tai pasirodo jau buvo ažuolinės grindys, bet buvo ne lentos tiesos, bet tokiais atkarpom tokio kaip parketas. Nu taip pat šitoks jos interesas buvo. Ir jį konsultuodavosi dar tais klausimais su tokiu latvių botaniku, buvo Alfreds Rasiuš, Čelveks. Jisai irgi botanikas buvo maždaug Šimkūnaitės metų, Šimkūnaitės, nu kaip ten, interesų rato platumo ir daug žinodavo labai. Jisai pasikonsultuodavo dar ir su Alfredu ir tada sakydavo profesoriai Rimantienė. Čia toks vienas jos bruožas. Nu, dar turėjau, čia vis Birutė turi tokį vieną pasakojimą, kuris ją labai juokina. Man tai nežinau, jis toks truputį intimus, bet mes tai visi savi žmonės. Kaip jinai vis tiek suprastavo žmogų, ko jam reikia? Nu, jeigu pasirodys jums truputį, jūs šioks toks, prašau, man pravožė. Buvo šitaip. Tai buvo seniai laikai, tai buvo dar apie kokius, nu, turbūt 70 metus tada tas buvo. Nes aš botanikos institutė dirbo, aš botanikė, aš tik būtų antrodo jūsų gynių.
va, bet tada jau buvo prasidėjęs tokios idėjos apie apsaugą, apie pelkių apsaugą, kad ten nebūtų numelioruota tas, kas nereikalinga. Ir buvo sudaryta tokia, nu, kompetentingų, sakykim, asmenų grupė, kuri ištirtų pelkę Radviliškyje, Radviliškio tyrėjas. Pelkė didelė, graži, buvo žinakys profesorius Brunza, profesorius Purvinas, daktaras Vajadas Lekavičius, Eugenija Šimkūnaitė. Nu ir tokia darbinė grupė buvo daktarė Romilė Kevičienė, Jūratė Balevičienė ir aš. Daktarė vadindavo mūsų kompaniją, nu čia buvo tokia floristų grupė, mes pastojėdami trys mergelės, jūs trys mergelės. Ir nuvažiavomės į šitą Radviliškio tyrėjų. O diena karštesnė negu dabar, negu šiandien. Karštą dieną per pelkėje, o jeigu kas apsėjot karštą dieną per pelkėje, tai žinot, kas tas yra. Ui, ir čia kažko šlapia, drėgna, visokio vabzdžiai kanda. O nei tu atsisės, nei tu ką, ir dirbom visą dieną šitoj pelkėje. Jau vakarop išeinamas iš tos pelkės, sušylę, suplūkę. Ir sako, palapinių nestatysim, miegosim, kad ten išėtų žadiniai buvo. Gerai, kažkas neįdėjo vakarienės, o mes keturias kodėjai išvišim, kūnė trys mergelės, tu kur čia nusiprausi, kur čia nusiprausi, nu kur tu nusiprausi pelkė, nors ir šlapia prausis, tai nėra kur. Melioracijos grūdys, švaitės, stiulys, stilus, švaitai ir naujas, nu ir tas pats upelis kur teka, nu toks. Ir švirutėlė, smėlis, toks aplato ten, nu bet vandens, tai. Nu, kur tu nusikrausi? Mes ten išėmėlė tenai ir kitaip nuneišėjome. Tam tai pasižiūrėjo ir jis sako, nu, mergos, aš jau pagelbėsiu. Jis kioj pasiko, tu va, ir atsisėdo, ir užtvenkiau pelę. Užtvenkiau, ir ką jūs manot? Ką jūs manot? Pakilo tiek, kad mes puikiai nusikrausėm. Jis suprato, kad mums pasiūrėti šitą reikį. Nu, dar toks vienas epizodas, tada, kadangi buvo šilta, nu, tai mano pintinės atitikti, nebūt šakinė, nu, mano kolegė Šmakštį vieną, profesūrą įsitarė du kitus, o aš stoju vieną, tokoj pešpatė. Kaip aš naktį vieną žakinį mėgausiu, aš tamsos bijau. Nu, nusiūkinu pas daktarę, už tada dar jos bijojo. Sakau, daktarė, gal jūs mane priimtumėt? Aš bijau. Nu tai ko tu bijai? Daktarė sako, aš tamsoj bijau. Nu, jis pas mane. Ir nu, žinoma, mes darėjome. Ir po to jinai mane kažkaip taip ir priglobė. Jinai suprato, kad mano baimė yra, nu, aš pokario vaikas. Ir pokario vakarai kaime, jie būdavo tokie įtempti. Va, vakarok visi suaugė įtempti ir klausys, iš kur šunės lovė. Nuo miškelio pusės ar nuo miestelio pusės ir kas ateis. Nu va, tai po šiandieną toks išsikys. Ir vat, jinai mane taip ir priglaudavo. O tada dalyvaudavo jį ir botaniko ekspedicijose. Ir tai esam ne kartą mėgoję ir atsimenu biržų vieno dvare, grįdu nieką mums įvaryta. Va, aš pagrūdu šitą ir skaitau, taip ar gal tai dėl varlą nemėti. O ką jau ir paduoda? Taip, sačiulatis, kulčias, žakonotus. Taip, jų nubadžiu ir nusižėdų, išgarbu problemą. Ir taip aš visą gyvenimą jaučiau tą jos tokią, kaip ir globą, kaip ir tokią, nu kaip, silpnesnių ir mažesnių prižiūrėjimą. Už ką aš esu jai baisiai dėkinga. Tai iš tiek jau, tie pat mano prisiminimai, jums padėjau suprasti jos, širdies platumą ir gerumą aš džiaugsiu. Ačiū. Ačiū Jums. Aš tikiuosi pamatyti tokią šimtųjį praktišką, tokią surandančią ryštį. Kartais apie sakydavo, kad turboka ar nesmuka, bet gera. Keistas toks bruožų derinys. Įvaikinimą, kad taip ir buvo. Panašu, kad mes turim vieną netiktį, nematau
Bonifaco Stundžios, kurį žadėjo nevodamas atvykti, bet jau dabar būtų laikas įkalbinti, nes nėra nieko iš Tauragų. Tai taip jau viskas krypsta į Birutę Kaminskienę. Aš tai asmeniškai pasilikęs esu kalbės. Nes man atrodo, kad vienas iš neatskiriamų bruožų ir stiprių bruožų yra tarmė. Man Lietuva tai gražiai tuo, kad jie turi Dzūkiją, Suvalkiją, Aukštaitiją, Žemaitiją. Ir dažnai mes tai slepiam kaip gėdą, kaip kažką žemesnio galbūt, jie nesigėdino. Tai buvo toks autoritetas dėl to grubumo, sakykim, mano kolegė Nijolė Sisaitė kvietė ją į čia, į šią salę. Paskaitos skaityti, sako, pasisveikinu, klausiu, ar čia ponė girdžiu. Sakyk, ko nori. Tokia tiesuka, dalykiška, praktiška. Na ir va tos tarmės. Esam parašę Birutė Kaminskienė. Tarmiškai. Paskaityti, pakalbėti. Aš parinkau vieną iš traukėlę iš knygos Andraje Saulės duktė. Tai čia yra senoliška. Šita knyga buvo pirmoji, kurią Eugenijos Šimkūnaitės mirties mūsų fondas, betvarkydamas jos rankraštyną, surado, parengė kartu su valstiečių laikraščio redakcija spaudai ir išleido. Žemaičiai, žinoma, nelabai įkando aukštaitiškos kalbos ir tauragiškių šnektos, bet visa aukštaitija tai tikrai džiaugiasi. Prieš pradėdama skaityti ištrauką, noriu jums pasakyti, kad Eugenija Šimkūnaitė atsigaudavo, nušvistavo, įgaudavo daugiau jėgų, kai pradėdavo kalbėti savo gimtąją tauragiškių šnektą. Teko man ne vieną kartą būti liudininkė, kai viešinti Tauragiuose, pas jos draugės, kai susėsdavo už stalo, kai susėsdavo kaip prieš karinė Lietuvoj, vaistininkė, lebonas, dar čia pat ir valdžios atstovas, čia pat draugų cepelinai pagaminti. Ir žinoma, jau čia literatūrinė kalba tikrai pralaimėdavo. Kai sušnekdavo visas stalas, aukštaitiškai, savo kalba, iš širdies, viens kitą suprasdami iš priešdėlio, iš priesakos, skambėdavo visa trauba. Pasiklausykite, esu Salako varatytis, bet prieškario Lietuvoje Salako varatytis yra taip pat priklausęs savo varatytis. Tai bus tikrai labai artima, nors ne visai identiškai. Indraja Žalynus, šmanė varočia. Toj vietai, kur dabar tės Indrajas ažiūras, kadrai kadžių didelą atvežipėvą. Prie tai vienai aukšta kalniai gražus dvaras stavėjo. Tam tvari jauna mana buvo, ne viena buvo, su savo močiu gyveno. Indrata tam dvaran jaunykis jėginėti, jau jautvai panų pasdavoja. Ir jie jaunykis pasmėga, pasmėga ir močiu. Jėginėti, tokia asmenžtė. Ir susitarė jau mėlis lakčiau namo čia pabėgti. Aš jų tą močią jaunosius pabėgus ir aš laidė jau pakeliai umdėti, bet juos lygirti. Aš vyjau tuo jaunosius vidurį pievas. Atrank kraštą neplauksi, kraštus toli, nenuplauksi. Nusgumta pana ir pradėjo savo mas prašyti. Saulalą matinėlą, pasižadėlę manys į kramotiną, nors tu jai manys neatsižadėlę. Paskailėlę savo na jaunųjų, jie apie kaimorai nulaistę žemį juostų, tu juostų jau neįsikėlą kraštą. Persakė savo broliui, kaip močia būti jaunykė, paaiškadavoja. Aš pyka saunas brolius, trinkė tam tvarą, varužių kurios paskui daužio, undėlį sumetė, prigirdė savo ponų, tam pačiam ūkinį, kad rūmą žlaidė. Tai va čia yra moralas, kad meilį visada keliai sunkus prie visų valdžių ir dėl jos reikia pasistorauti. Už parodytą pagarbą Eugenijai Šimkūnaitei, už pagalbą
Šimkutės gimimo ir veiklos populiarinimo virtualioje parodoje žiniuonė Eugenija Šimkūnaitė, įkūrimą ir sklaidą. Ir savo asmeninę knygą. Kokią biblioteką be knygos ir kokią dovaną be knygos. Esu parašęs knygą visiškai neseniai, bet didįjį penktadienį per Velykas mane į biblioteką įteikė, ne tokia gana simboliška. Kaip išsigydyti širdies ir kitas ligas be vaistų? Čia yra psichoterapija, apie viską, apie tą šimtą dovaną šitą diplomą ir knygą. Tekstas visiškai toks pas, tik tai kviečiu Rūtą Skorupskaitę. Gerbiama Rūta, labai ačiū Jums organizavimui šitos pačios gražios šventės. Tikrai visi sutiks, kad čia aukšta gaida viskas praeina ir visiems labai smagu. Ir mes norim Jums padėkoti už tai, kad reikia šitą garbės raštą išteikti. Ir knyga. Skaitytojų aptarnavimo centro vadovė Aldonė Jeliniauskienė. Aš čia tikra Seimo dovana su Seimo suvenyru. Man labai patiko, aš pasiliksiu. Norėčiau šiek tiek dar grįžti prie tos aukštaičių tarmės ir prie tų ragnų. Man teko prieš porą metų būti gestis sode ir matyti, gyvai matyti Šimkūnaitės minėjimą, Šimkūnaitės garbinimą. Ir aš jau čia pagalvojau, kad tai vienas iš retesnių atvejų, kai savo namuose pripažintas autoritetas. Paprastai mūsų sportininkai, mūsų dainininkai, mūsų menininkai turi bent tokie Europos bronzą laimėti, kad juos ištirmingai sugebėtų sutikti čia. Tauragnų atveju žiūriu, matydamas ir tuometinę spaudą, žurnalus, kiek ten Šimkūnaitės. Ten labai daug Šimkūnaitės. Panas Šimkūnaitė, Stundžia, redagavęs knygą. Daug žemiečių labai laiku pripažino, pajuto, nežinau, kaip pasireiškė Šimkūnaitės jėgą, talentą, galbūt to gal to spausdinto žodžio įtaigą, gal jos darbo prasme. Ir kaip galėjo, taip įprasmino. Ir jau pabaigoje, kai teks grįžti prie jos darbų, įpaminklinimo, įamžinimo, tai be knygų labai daug yra padaryta Tauragnuose. Tikrai yra mokykla, pavadinta tas dėsės sodas, pasodintas ir visą tai gyva, visą tai primena, tai kaip pagalvoju, be kito garbesnio pripažinimo ir įvertinimo. Daug ir šitoj daly buvo pasakyta minčių, gražių minčių, kuragota, prašom mums leisti mąstyti šitą dalį, pasiklausyti jūsų gražios skautinės kompozicijos. Dabar galėsite atpažinti mintį, koks tai jis apie kokį autorių.
nebūčiau pataikęs, gerai, kad nedalyvavau šitame skaitlyse. Nes mačiau kažkodėl Štukijos ežerus, mačiau Rasos šventę, kupolio, tos visus augalus, tos visus narus, kurie nebylus, bet reikšmingai žiūrėtas. Reikimusi antį, varnės lieka. Kažkodėl tai man iškyla, nesiklausant jūsų. Labai gerai, Bonifacas skundžia, akademikas, universiteto profesorius, bet ne tai norėjau pasakyti, tau radinų žmogus. Labai norėčiau kalbinti profesorių Bonifacą skundžią. Čia buvo kruošta kėdė. Vieno pusės pomidų atstumti. Mes labai jau džiaugiamės, kad žmonės dalyvauja jūs. Nepaisant tų žimtumo ir suprantam jūsų tuos siaurus įspraustus rėmus, bet vis tik ačiū, kad yra galimybė kalbėti ką nori. Apie jeigu gali kalbėti. Sveiki, Giesa Šinkūnaitės gerbėjai ir su kaukėm ir be kaukėm. Tai Šinkūnaitė apie šitų laikų būtų pasakius svietą aplaidžią. Nepažįsti žmonių vaikštą, raiščiais apsiryšį, pakaukė tai visai kas kita aukštaičiui. Čia ne kaukė, aš raiščiai. Tai aš kalbu tų tarmi, kad Rumakėje Eugenija Šinkūnaitė, ar Giesė Šinkūnaitė, tai Tauragniškių tarme. Aš pats nesu, grynai iš Tauragnų. Gimėjau 9 km nuo Tauragnų. Kitoj parapijoje, bet ta parapija labai mažutė, Daunorių parapija labai jauna, o dabar, kai kaime išnyko, tai jau bažnyčia į, o parapijonių beveik nėra. Tai beveik, kad jau Tauragnas reikia keliauti. Nors ir kunigas atvažiuoja dar kažkai sekmadienį. Taigi, Giesė man žinoma ne mano amžininkė. Ir tam žmogui šimtmečiai susijęs rašyti gerbėjimą. Tai rodo, kad Lietuva buvo labai žinoma. Žinoma ypač kaip žolininkė. Ir kaip gera kalbėtoja. Tai jeigu paklausų manį, kuo kita Giesė Šinkūnaitė išsiskiria, tai buvo gera kalbėtoja. Ne tik užkalbėtoja. Ir sugebėdavo publikų valdyti. Ne tik šitokių garbių žmonių, bet ir mokinukų, darželinukų ir tuos atvarkydavo. Buvo labai tvirta, valdinga ir nuo mokyklos laikų Petras neklausydavo jos, jis sakas ir draugo nebėgo. Tik tai te draugai, draugės, kad ją klausydavo. Taigi buvo tikra dirigentė. Ir dar viena savybė, Petra labai reta ir būdinga talentingiem žmonėm, tai Giesė turėjo fantaziją. Tokių fantazijų Katra nebesiskirdavo nuo tikrovės. Tai kai posakodavo visokius dalykus neįmanomus ir vis patikėdavo, kad jie iš tikrųjų buvo. Kaip ir posakodavo vienas gimnazijas mokinėm, o aš dabar atėjau su baltu arkliu. Visi žino, bet čia fantazija, bet visi tikėdavo, kad tai buvo. Tai kūrybingas žmogus buvo, na ir žodžių suburdavo, kad trūka. A žodžių trūka ypač žalynams pavadinti. Tai daug žodžių aš rašė lietuvių kalbą žalynui, pateikė ir tie žodžiai, kai pradėjo tyrinėti mokslininkai, pasirodė, kad vieninteliai daugiai nieko nežinomi. Nu tai, tada buvo, kad čia Eugenija Šinkūnaitės kūriniai, Eugenija Šinkūnaitės naujadomai. Taigi ne kiekvienas žmogus gali sukurti žodžių. Tai žodžius gali visi sukurti, kad jie mokat kalbų, kad jie mokat tarmių žodžiai nėra pirmininkų kūrybos dalykas. Kiekvienas žmogus ir kūrėjas, bet jau vieniai Šinkūnaitė išsiskyra tuo, kad daug jeigu žodžių sukūra, daugiau negu Jonas Jablonskis. Jonas Jablonskis jau žinomas kalbininkas. Man mažai teko bendrauti su Giesė, aš tik vis girdėjau visokių pasakojimų iš antrinių lūpų. Mano tėvas buvo viename metais, 20 metais ir jis
kaip ir giesi, ir eidavo to ragnos, kai dar Dondorijos nebuvo bažnyčios, eidavo to ragnų bažnyčią ir matydavo tų mergiotį ir girdėdavo visokų pasakojimų, pažinoja ir jas tėvų, kad buvo vaistininkas, vaistinės vedėjas, ir motina buvo Rusija, seselo medicinos, tai buvo labai gerbėmi žmonės, ir Šinkūnas, vaistininkas, ir ją žmona. Nu, ir gėsė, tikrai įsiskyra, sakydavo, na, ošiūnį berniukštis, ošiūnį berniokas. Tai, va, tai rodo jos iškirgumų ir jos vadovavimo gedėjimus ir taip toliau. Ir būdama prie tėvą ir prie motinos, na, daug išmoka pažinti žalimus ir aruotas, tai galvo susverti ir sudėlioti, va, tai daug dirba. Ir vaistinė matydavo visokų žmonių, tai ir pašnekindavo vaizdų sikūrą. Ir pašnekindavo žmonės, daug išgirda visokų istorijų. Ir čia vieno knygelą į Lietuvą man teko redaguoti, tokia labai įdomaus įkymą knygelą apie medžius ir pasakas apie medžius. Tai ten pratarmėje rašo, kad vienu gražiu dienu vaistinė antaja ta žmogus pagyvenęs jau. Ir anas jo susipažina ir jis tai daug pasako, kaip pasakoja. Pasirodė vėliau, kad tas žmogus tik pranas mažiotas, garsus rašytojas, bet aš neradau jokių patvirtinimų, kad pranas mažiotas buvo įstavarbos. Tai pranas mažiotas prisakys, kai užaugsi, tai šitas mano pasakas perbūks mane, užrašyk išlaisnį gerą. Nu ir kai jena parašė tas pasakas, žiūri, kad ir mašiau tą daug kas parašyta, tai paskui perdirbinėjusi, nu kaip ten buvo, kaip nebuvo, bet pasakos yra labai originalios, nieko neužrašytos. Ir prie kiekvienas pasakos, tai apie atskirius medelius ir krūmus, ir patarimai, kaip panaudoti tų medžių įvairias dalis, gydymuisi, dabar sakytume, kaip ir pildam, tai labai gėla vertinga ne tik vaikam, bet ir saugusim. Nu, vaikam tai netaip minuoju, štai dabartiniam skaityti tokias neigelas, bet ir parašyta tarmiškai ir žodžių tokių labai suprantamų, tai teka pabaigoju žalinėti pridėti ir tokių žodžių, kurie puikiai žinomi tauraniškiam, bet ir tokių, kad turi atrodo ir Šinkūnai arba sukurti arba paimti iš Lietuvių. Ne visi žino. Taigi labai įdomios istorijos, įdomus dalykai. Ir dar labai ryškiai prisimenu vienu susitikimu su Šinkūnaite, kai mes Vilniaus universitete buvo toks Ramuvas klubas, ramuviečiai. Bet ir mes kiekvienu nedėliu rinkdavomės ir kviesdavom kokius garsesnius žmonės susipažinti, paskaitų paskaitį, pasišnekėti. Ir man kyla mintis, kad reikia pasikviesti ir giesmių. Ir žinojau, kad ne visą to nesutinka, ne visą to ką, bet šiandien pavyko. Ir auditorija pati didžiausia, 92 buvo pilna tėvą. Ne tik, kad pasėdėčių buvo visos kėdės žuvintas, bet buvo ir sėdinčių grindų stovinčių. Pilna auditorija, jaunimas, studentai, įvairių kursų. Daugiausia filologija, bet ir iš kitų fakultetų prisirinka. Ir Ana pradėjo pasakoti apie gyvenimą, apie kaip reikia vertinti tai, kas yra sava, kaip mažiau dėmesio kreipti visokius atvežtinius dalykus, visą tą, ką reikia žmogui ir mūsų gamtoje. Na, tada paskui studentai pradėjo duoti klausimus. Visokių klausimų yra sąmoningų, nesąmoningų. Bet vienas buvo toks jau labai, pat gal kiek filosofinis. Ir, o kaip jums atrodo, kaip čia žmogus pristaikys prie visą šitą didėjančią užterštumą visur, ypač miestos? Ir mane nustebino Šinkūnai tas atsakymas. Man pasakė, aš žmogus pristaikys. Buvo optimistė. Na, gaila, kad
labai senų yra ir nesugyvena šimtmečio galėjo sulaukti. Tai prisimėte kažkokią lygą ir žmogus katra savo gyvenimu sutvarkė iki paskutinio taško. Tai vien dažnai būna. Buvo visa kas aišku, kam lieka miškas, kam lieka žemė ir nurodymai, kaip pakavoti, palaidoti, kaip sako kiti lietuviai, kaip kūn kapą pasodinti, pasodinti vyšnių. Na tai tikrai, tikrai šitokių žmonių nedaug. Kam palikt būtų, jau žinant, kam būtų atsunika dabar tik fondas ir Ana tikrai džiaugias, jeigu jaučia girdį, supranta, kad tas fondas nebankrutavo, nesuklūga. Ir taip yra dėl to, kad yra jas mokinių. Ar jeigu žmogus turi mokinių, kad jas seka ir seka pamirties, tai yra dėl laimė. Tai yra tokių mokinių, kai drūtė, kad nesidėlė, tai čia daugelį norėtų turėti. Kiek ten metų praėjo? Dabar šimtmetys, dabar 120, 130, pagal 150 bus. Aš jau tai nebegalėsiu šimtis, bet fondas bus gyvas, tikrai nebankrutuos. Tai sektinas pavyzdys ir dar kartą noriu paskartoti, kad šitą žmonių gatvų jubiliejų šimtmetę galėtume išvysti ir prisiminti dar šviesiai, tai nėra tiek daug. Nėra tiek daug Lietuvoje. Tai va, tai ypač malonu, kad pas savo kraštą žmogus, kad ir nesulaukė tą šimtmečio, bet yra kaip gyvas. Kaip gyvas. Ir gyvas jis yra ir viso krašto, ypač Uralo krašto, sąmonėj, savimonėj, va tam kraštui, Tauragniškių ir aplinkinių, kaip jis sakė, tiek, kiek matas ir lygų saloka bažnyčias bokštą, tai yra antraja žemė. Tai viena sukūra visų mitologijų. Ir va tai antraja, kaip tą kraštą deilė ir mokinukais metas spektaklius vaidina. Tai žmogaus gyvenimas, tai tęsėmės, jas idėjos ir na, didžiausia laimė, knygų ne tiek daug jėse paliko, bet po jas rytės kiek pasirodė knygų ir jas pačias, ir kitų vaidimų, ir jai skirtų labai gražių knygų, ir netrukus už kelių dienų, už kelių dienų gal 29 dienoje atrodo, jeigu vis pristatome naują knygą, va taip ir didelą laimę, didelą garbę pažinoti šiek tiek, yra kad mažokai šitų žmogų unikalų, savintų tiesų, devyniojantį votan žodžių ir žiūrint tiesiai tysną. Tai džiaugiuosi, kad jūs sutikau. Žinoma, galėtų susitikimų būtų daugiau, bet padarysim. Jeigu jūs turėtumėt kokių klausimų, galai atsakyčiau. Jeigu ne, tada perpėsiu žodį kitiem, nes šnekančių tikrai čia vis daug. Aš labai žiūrėsiu konfasų žodžių, man jis sakė, visą kas nuskambėjo, turim savo tai žodį, ypač šitą jaunimį mokytoją, turim savo aukminį, turim savo ežerą, mišką, tai yra vertybė, tai yra mūsų sakyčiau, ateitis, ta įdomioji ateitis, kurie galėtų mūsų skirti iš organizuotos pasaulio dalies. Dabar jūs pamatysite ištrauką iš filmo, dokumentinio filmo, kuris 23 metais berods Šadevičius. Ir jau aš nieko nežinau, todėl prašysiu vėlgi gerbiamą Birutę Kanickienę keletą komentarų apie to filmo aplinkos. Po to fragmentų, kurį pamatysite. Yes, I believe that we do.
pokyčius labai talentingai sudėstytus momentus. Turbūt dar kreipėti dėmesį, kad čia yra Šimkūnaitė kaip ir iš trijų dalių. Čia jinai botanikė, gamtininkė. Matot, iškasė jinai tokią šaknų sistemą. Tuo metu dar, 75-ieji, filmuota Lazdijų rajono Mizarų apylinkėse, augo meškaugė, ta kitaip arkliaugė vadinama. Tuo metu tai jos yra buvę masyvai, didžiulės tokios sveikos, iš gamtos gyvybingos tokio šaknų arkliaugė sistema. Kaip tik per šitą šaknų sistemą, kodėl pasakoju, aš ir pakliuvau į veikiančius asmenys būtent į tą filmą. Eugenija Šimkūnaitė savo tiesiog turbūt pagrindinių gyvenimo uždavinių laikė perduoti savo žinias jaunesniems žmonėms. Aš kaip vaistininkė, kaip tik tai tuo metu kartu su ja buvome bendradarbiai, mano tiesioginė vadovė. Ir jinai visą laiką mane mokė net ir į darbą. Priimdama mane priėmė pagal botaninį egzaminą, ar aš atsakysiu į klausimą, ar kurkomis dinė viršutinė ar apatinė. Tai turbūt todėl, kad galiu duodą užsidirbti šiandien, atsakiau, pasirodo aš teisingai. Tai kaip tokį jau apdovanojimą aš gavau galimybę kartu dalyvauti va, tame filmavime. Žinoti. Daktarė nenorėjo būti nei veikiantis asmuo, nei šio filmo norėjo. Na, žmogus kuklus, ne, nenoriu, bent kelis kartus režisierius prakalbinau, čia va filmuosim, čia va čia žinė, čia daktarė, ai, jinai kaip visą tai, ai, ne, čia ne, jūsų nereikia, ne. Tada laimė Henri Pešiobliavičius permąstė strategiją. Ir atėjęs į vyriausios formacijos valdybos viršininką pasitarė, o atrodo bus gerai, jeigu mes dėsim visiškai kitaip. Tai žino daktarė, mes ketiname čia sukurti filmą apie Lietuvos augalus. Apie augaliją, apie vaisinius augalus, jūs geriausiai šitą visą žinot. Pavažinėsim po Lietuvos jokus, gamtą, apylinkės. Va, liks toks gražus Lietuvos gamtos. O jeigu augalus, prašau gerai, man buvo liepta staigiai, ne tai, kad iš anksto, iš vakaro, prieš savaitę važiuosiu, ne čia pat dabar šiandien, su ja ruoštis ją įdėti, nes važiuosime mes į Mizarus, kur yra labai dar didelį meškiaugės plantacijos, jinai man parodys visus tuos augalus. Buvau čia nesimatė, bet buvau apsirengusi taip. Tinkama į darbui, nu, kaip ofise, kostumėlis tinkamas, čia tokie kulneliai aukšti, nu, man sakyti, elegantiška ir čia pat išvykome mes į Mizarus. Ir jinai nuoširdžiai visą dieną mane tantė, rodė, kokios šaknys, kokios pleiskės. Pleiskė tai yra išsiskleidimas meškaugės, tai yra per visą šitą tą žalumą. Kokie augalai, kokios pušys, kaip čia galima būtų dar ir aukštį medžio pamatuoti, stovint. Tai jeigu žiūrėsite tą filmą, jis prieinamas visiems kino fondo tinklalapyje. Tai jau matysite, kaip aš ten steigiuosi priekių pridėjusi, va tai jau plaštaka ir duodas teisingai atsakyti į klausimą, tai kokio aukščio dabar bus pasidarys. Sėkmingai baigėme filmavimus, ar daug sužinojau apie augaliją ir buvo tada jau parodytas galutinis variantas. Einame, nesakyti visų Šimkūnaitė, pasižiūrėti jau tenai. Ką jau ten prifilmavo, kaip bus parodyta, ką jūs matote šiandien. Pasižiūrėjo ir supyko, kad jį pagrindinis veikėjas, jai nepatiko, kad jinai aktorė pagrindė, nepatiko, supyko, va, o šoblė mane apgavo. Jis nužadėjo tai, o parodyti tai. Bet ilgainiui Henriko Šoblevičiaus talentingo bendravimo artistiško dėka jinai priprato prie savo vaidmens ir šito filmo. Ir kaip tais laikais buvo įprasta, tokius filmus tada rodydavo ir regionuose, ir
pagrindinė veikėja važiuodavo ir prisistatydavo ir gan palankiai pakalbėdavo ir salės lūždavo. O aš likau tokia labai, nu, tokį atminimas man liko ir to žinios, kurio šiandien buvo tuo metu man tiek visada atsimenu, atliaugė šaknų sistemą. Dabar beje jų tokių jau nėra. Viena iš tų tokių galingų šaknų sistemų dabar yra Šinkūnaitės memorialinės ekspozicijos muziejų, kas apsilankys, mes jūs parodysim kaip pirktinį to filmo eksponatą. Šiandien direktorė padarė išimtį, kad išgulėtų visus 13 neveikiančių pečių, todėl nebėjau, kad jums nešalta. Bet mums sekasi, kad turim Šinkūnaitės pasiekėją. Pasiekėją. Gydytoja Zofija Tikušienė. Prašom jūsų atsiminimų, jūsų ištarties apie mūsų veiklą. Labai ačiū. Literatūriniai vaistiniai. Šeimos katalikų teatrui, kurie dirba visus ir neaugalais kitaip, bet ir savo knygomis, ir savo receptais, kur išrašo receptą, ką gali paskaityti žmogus, kai jis tobulėtų, kai jis stengtųsi, kai jis augtų. Ir tu panušas žinoma, aš esu šviesos ir panušim padėti. Dėkuoju administracijos ponė direktorė. Vienai visiems dėdėjome ir atstovų ministerijos ir paneikantys kėdėjimui, akademikui, profesoriai Kirkučiai visiems visiems, kurie prisidėjo kokią gargeną čia patekti įdėjai gydytojai, išklausyti šitokius tikrai prisiminimus, kuriuos galim klausyti per naktį, kaip jinai dirbtavo ir rašydavo. Šitas šviesos atminimo Dievo kūrinys, apdovanotas tikrai visai stabintais ir Dievas paleido mūsų šviesos atminimo profesoriui Dantai, profesoriui vadinam ją į gyvenimą ir su visai stabintais. Ir ką jinai padarė? Jinai įvykdė Dievo įsakymą, jinai visus stabintus panaudojo. Ir mes matom, va visi, kai kurie kalbėjo, ir visi iš kitos pusės, ir kitokį talentą, ir nekalbant apie jos tiesioginį darbą. O aš laiminga labai, kad taip pat kažkur kažkada susidomėjau ir dėkoju profesoriui Kirkučiui, kuris Klaipėdos universitete tikrai sudomino labai daug gydytojų tradicinių, kurie nežinojo be tabliečių tuo metu, nu, tokio gydymo, kuris vadys vadina vaistažolės, kaip sakė, domėjusi studentas. Ir mes tikrai iš ten daug kas žinojom, Vydūno draugijų, Vydūno konferencijose ir labai džiaugiamės ir dėkojame. Ir taip pat iš didžiai gerbiamos mūsų šviesos atminimų daktarės, kuri dabar tikrai yra šypsosi tambuje ir džiaugiasi, kad čia susirinko tiek žmonių ir dėkoja jai. Ir kiek dar nesusirinko, tai čia lašas jūroje, tai aš tai tikrai dėkoju. Dėkau, buvau pulmonologė ir radiologė, tai įsivaizduoju toks darbas. Dirbo su tuberkulioze, saujo tablečių, kiekvieną dieną, 20, kiek. Ir tie ligoniai išsekė, jie visiškai nors ir ligoninė prie miško, bet na, neturėjo tokio palaikymo. Kasgi palaiko, kaip nevaistinis augalas. Jis duoda visą gyvybę žmogų, jis tas pats, kas mes. Ir suteikia, ir kaip paprastai sakant, kad ten mikroelementus ir visą vitaminus ir visą kitą. Tai kada sužinojome, kad atvažiuoja gerbiama daktarė skaityti paskaitų, jūs neįsivaizduoju, kas dėjosi Klaipėdoje. Mes turėjome salę labai didžiulę, statybos presto vadinamo, ir tenai nežinau, kiek tų vietų, pusė tūkstančio ar daugiau, o kiek stovimų. Tai mes atvėdavom ir nesvarbu, aš pažiūrėsiu išstovėjusi paskaitę, ir man buvo laimė, kad aš girdžiu tą balsą, kad aš girdžiu tą žinias, kad aš matau ją apsirengusi, o tokia kaip čia su tuo savo rūdo kostiumu, nesvarbu, kalbuot, kas darosi, kiek gerų minčių.
noras gyventi, noras padėti pacientam, noras padėti savo, savo šeimai ir taip toliau. Išmokau iš jos, va, kaip čia dabar minėjau apie karklą ir apie karklą, apie natūralų aspiriną. Ir dabar, kada perteikiu žinias savo pacientam, arba tiesiog kitų, kur dalyvauju, tai tikrai visada rekomenduoju gerti va, tokius natūralius, natūralius aspirinus. Ir mūsų profesūra taip pat palaiko šitą, va, profesorės Atskienės, skaito paskaitas, gaila, kad nėra tų paskaitų, nėra tokių tobulinimus ir gydytojam, vaistažuliai ir liaudės medicinos srity. Yra ministerijos atstovė, aš galvoju, gal kartais jie pagerbės ir padarys šitą, kad mes galėtume patobulėti, kad ne medicina viena. Tai gerai, kad profesorius daug dirba šitoje srityje labai nori padėti, bet tradicinė medicina, kaip mes žinom, nepadarė ir mūsų Eugenija Šimkūnaitė rašo apie tai knygoje, nepadarė to, ko turėjo padaryti, tam kartui taip užkesino garsą. Gaisra, o toliau mes turime pratesti natūraliom priemonėm. Labai laiko nėra ir aš labai trumpai. Labai dėkuoju ir noriu pakviesti, bet išmokau dar kartą sakau, ir vieną labai dabar prieš tą koronavirusą. Prisirinkit visi šeivamedžių, kas tik tai galite. Tai yra unikalus vaistas jos, jinai per paskaitą šitą sužinojo. Ir jos žodžiais tai yra prieš virusą vienintelė žolė, kuri veikia ir užmuša tą virusą, sunaikina. O aš turiu ūkį prie Klaipėdos ir auginu susidomėjusi ir jos va tokį žiniom skaitau knygas, ponė Karmickienė, dėkinga už receptų knygą, kuri išleido, kur tikrai galima daug ką rasti ir pagelbėti. Kas nori, žinoma. Tai ir kviečiu visus šitų gražių periodų, taip pat priimu apžiūrėti savo vaistažolininkystės ūkį, augančius augalus aplinkui, prašau atvykti prie Klaipėdos, o į ūkį mano susipažinsit, pailsėsit per rasos šventę, kai kurie yra būdė iš bibliotekos, o taip pat gali būti ir savanoriai. Pasavanoriausiai padarysit savo vaistinę su mano pagalba žiemai ir kartu pasidžiaugsite aplinką. Tai yra Simonaitytės vidumo dvasia aplinkui. Tai tikrai nuostabios vietos, nuostabios augalai ir labai kviečiu pat ypatingai dar šią savaitę ir kitą, bet kada sugalvosit paskambinti telefonu, o norėjau dar pasiūlyti savo arbatų, kas išeina visiems mūsų pranešėjams, kad ilgiai svečiam užteks. Ir dabar klausytojom, jeigu kam neužteks, paskambinkit, aš būtinai atnešiu bibliotekoje, jūs ateisite pasilgsite. Tai labai dėkoju visiems ir pranešėjom, ir žinoma šviesaus atminimo Eugenijai Šimkūnaitei. Jis išliks toks, mums ilgai to laiko, kol mes būsim. Ir perduosim savo vaiką. Dėkuoju labai. Vieną minutę, negaliu nekalbėti, iš tikrųjų. Be vėlinės visi perka žvakutes ir važiuoja kapinės prisiminti tėvus. Tai ko aš perku tortą? Ir kur tortą ir šampano butelį važiuoja pas savo tėvus. Tai iš tikrųjų, vat mes šiandien prisimam Šimkūnaitę, bet mes turim gyvų žmonių. Tarp mūsų yra nuostabių žmonių, kurie visą tai daro. Ponia Zofija, jinai gamina tos visus vaikų receptus. Ir jūs galite šiandien jas pamatyti, pačiupinėti, paragauti. Ir mes turime tokių žmonių daug. Šitą žodės vaistinę paminėkit, šitą žodės vaistinę. Taip, noriu paminėti, čia turbūt kaip tik profesorius norėjau paskatinti, kad jau laikas pasakyti, kaip Šimkūnaitės mintys ir idėjos praktiškai Lietuvoje dabar gyvenimas. Galim pasidžiaugti, kad turime botanikos sodus. Universiteto kairėnuose Vilniuje, turim Klaipėdos universiteto botanikos sodą. Turim netgi specialią, unikalią nuo Šimkūnaitės, vadinkim dar laikų, tebe dirbančią Vilniuje specializuotą vaistažolių vaistinę, kur pagal gydytojų vaistažolių receptus jau ir šiandien sudėstys mišinį.
Turim praktikuojančius gydytojus ir Šimkūnaitės mokinius, kurie seka jos mokymą, žiūri, studijuoja palikimą ir receptūras ir pritaiko praktikoje. Tai jos mokinė Balbočiūtė, nu gaila toli Žemaitijoje. Čia va dabar išklausėt ponia, irgi toli Žemaitijoje. Bet mes dar turime ir vaistažolių kraštą netoli. Prisiminkime, kad 1883 metais Švenčionyse, rytų aukštaitijoje kalbotose vietose, kur ypatingai gausi augmenyje, įsikūrė vaistažolių fabrikas ir jis iki šiol tebeveikia ir gamina šiuo metu Eugenijos Šimkūnaitės vaistažolių arbatas. Tai irgi ta dovana visuomenė Šimkūnaitė jau jie išėjus, pagal jos paveldą ir mokslą buvo sukurta tos arbatos ir skirta va, būtent jūsų visų ir visuomenės labui. Ne tik žmogaus atminimui, kaip gražiai kalbėjo akademikas Tumžė, bet taip pat ir tiem mums, tiems, kurie liko. Taip pat šiandien yra Eugenijos Šimkūnaitės mokymas, pasaulėjauta ir jos vertybės jau yra gyvenime. Ji gyvena mūsų atminime savo darbais. Jos darbai žygi. Pirmą mes matėme, kaip Eugenija Šimkūnaitė skaitė paskaitas. Ir auditorijos pilnos jaunimo. Ir šiandieną mes matom vienus žmonės, kurie neša etno paveldą. Tai žolės taip pat yra etno paveldas. Ir yra didžiulės klodai galimybių, kurias mes tikrai neišnaudojame. Aš tikrai kviečiu jaunus žmonės prisijungti ir į tą šalį, į kursą, į kurį mes kviečia Europą, eiti atvira širdimi. Ačiū. Vaikas yra mūsų priešas. Turite jėgų? Jėgų. Šiek tiek baigdami šitą dalykinę mūsų vietą prašo. Thank you.
jūs čia labai tiko, taip pritiko. Nukabindamas galiu pasakyti, kad į pabaigą tai buvo nedalis. Kviešiu Birutę Kamickienę, fondo, Šimkūnaitės fondo valdybos pirmininkė, pristatyti fondo, fondo veiklą, fondo perspektyvas, nes tai, kiek mes dabar turim Šimkūnaitės, kiek mes galbūt ateityje turėsim, tai yra jūsų veiklos priklausantys dalykai. Ir jiems geriau, kad jūs to nepasakysiu. Klausėmės ir suvokėme, kokia įvairiapusė asmenybė buvo Šimkūnaitė. Girdėjote jos kaip mokslininkės nuopelnus, kaip visuomenės švietėjos, kaip talentingos oratorės. Pažinote ją kaip paprastą žmogų bendraujantį šiltą, pajutote tą jos tarmę meilę jos gimtajam kraštui tauragrams. Dabar pakalbėkime apie tai, kodėl mes šiandien ją taip gražiai pagerbėme. Ji gyvenimą pragyveno viena, bet ne vieniša. Vaikų neturėjo, artimų giminių neturėjo. Kiti ir vaikų turėdami tokios pagarbos nesulaukė. Tai pakalbėkime dabar apie tos žmonės, kurie buvo šalia jos ir kurių dėka šiandien mes minime, kalbame, padarome tokius renginius, atsimename ją. Tarūšė 97 metų sausio dieną, kai palydėjome ją į Tauragnų kalnelį, ji buvo apdėdota keliose Vilniaus bažnyčiose. Ją išlydėjo gal pusę Vilniaus, nesuklysiu pasakydama. Atėjo visi, kurie ją pažinojo iš televizijos, kurie ją pažinojo iš paskaitų. Nu, tiesiog galima sakyti, kad be galo garsiai žymi asmenybė buvo palydima. Tada žmonės tie, kurie buvo šalia jos, vaistininkai, miškininkai, botanikai, archeologai, operos mylėtojai, visi tie susibūrė ir galvojo, tai kaip tokiam žmogui statyti paminklą, dvasinį paminklą, kaip atminimą išsaugoti. Įvairių buvo žinoma pasiūlymų, tačiau nugalėjo tas, kad reikia sukurti fondą, surinkti žmonės, kurie tam skirs savo laisvalaikį ir kurie tą dirbs. Šiandien noriu tikrai žemai nusilenkti tiems, kurie nuo 96 metų jie išėjus dirbo ir nebedirba nemokamą visuomeninį darbą. Tai pirmiausia, ilgametė Živilė ir Gavetė Šimkūnaitės bičiulė Živilė Lazdauskaitė, Lazdauskaitė, kurie savo laisvą laiką, planuodami šeimos poreikius, kitus poreikius, jie šitiek metų visuomeniai nemokamai pristato, sutinka ekskursijas memorialinėje ekspozicijoje, rengia knygas, peržiūri rankrašius. Prie mūsų kasmet jungiasi vis nauji žmonės. Mums pagelbėja labai stipriai Tauragnų kraštiečiai. Bonifacas Stundžia atsakinga ėmėsi redaguoti Šimkūnaitės knygą Girios medeliai šalia žalionėlį, kur nebuvo taip paprasta, kaip šiandien girdėjote iš pasakojimo. Ir artėjant Šimkūnaitės šimtmečiui iš tiesų kilo klausimas, kaip tokios žinios asmenybės šimtmetį minėti, kaip, kokia buvo. Mes priėjome išvados, kad geriausia tą daryti, kai galime pati su žmonėmis, su jumis, su visuomenė, nieko turbūt geriau ir šilčiau ir nebesugalvosti. Karantinas, žinoma, tą koregavo, šiek tiek nukėlė, tačiau niekiek mūsų renginio žavesys nuo to nenublanko. Iš viso širdies dėkoju Adomo Mickevičiaus bibliotekai, kuri šiandien po šimtai gražių rūmų stogų mes viešime. Ir ne vien todėl, kad tai yra tik tai gražiai remontuota, kad čia yra galimybės techninės. Svarbiausia, tai yra žmonės, kurie priėmė mūsų idėją.
Kaip žinote, čia tingai didelį vaidmenį čia suvaidino sveikatos ministerija, kai mes rengėme Evgenijos Šimkūnaitės minėjimo planą, kurį patvirtino vyriausybė. Su Asta Kandratavičiene, kuri man tapo beveik kaip giminingas, tęsė per tą laikotarpį, raginome visus, norėjome, prašėme. Ir iš tiesų mūsų darbas tai gavosi sėkme. Tame plane yra 78 priemonės, kurios vyksta per šios metus per visą Lietuvą. Įsijungia bibliotekos, kultūros centrai, atskiros organizacijos. Visi kalbės, atsimins. Ir tai yra gerai. Ir tai yra gražu. Žinoma, kiti gal išgirs, kad jau kažkas vyksta ir taip pat prisijungs. Labai gražiai dirba Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras, vystydamas Šimkūnaitės idėją. Jau nuo 91 metų Šimkūnaitėje dar esant gyvai, ten mokinių, negyvaistinė vaistažolininkų mokykla vyko. Ir kaip jūs girdėjote, mūsų sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga, vienas iš dalyvių, ir kiti vat, žmonės, kurie ten gavo jos pirmasis pamokas. Ta idėja tebesitęsia. Jaunimas domisi augalais. Žalioji mūsų Lietuva, tikiu dar ilgai žaliuos per jaunimą. Štai šiandien mes turėjome pavyzdį, kaip Agota pritaiko savo savirealizacijos kontekste Eugenijos Šimkūnaitės pasakas. Iš tiesų Šimkūnaitė gyveno ir pragyveno gyvenimą neveltui. Gyvendama visuomenės gyvenimu, savo krašto blizgančia meile, jinai tebe gyvena šitame atminime ir šiandien. Labai norėčiau išreikšti padėką bibliotekai ir bibliotekos darbuotojams. Susidūriau su daugeliu organizuojant įvairius renginius, su daugeliu darbuotojų, įvairių žmonių. Bet šioje bibliotekoje Šimkūnaitės fondas atrado idėjos giluminę išraišką. Žmonės labai įvūrus Šimkūnaitės mokslui. Aukštos vadybinės kompetencijos. Su didelė meilė bendraudami atrinkome eksponatus. Jie širdimi jau tikrai jų pristatyti parodą, kurią to jau matysime. Tai bibliotekos pastate, jos techninėme, apipadalinį dalykinę yra brandus, jūrus kolektyvas, kuris suvokia Lietuvai svarbių asmenybių, šviesuomenių svarbą visuomenį ir padeda tokį nevisuomeninį organizaciją, kaip Eugenijos Šimkūnaitės fondas, įgyvendinti savus tikslus. Už tai esame be galo dėkingi. Norėčiau pakviesti Kristiną Karpelytę ir padėkoti už maloniai suteiktą paramą mūsų veiklai, už habilituotos daktarės Eugenijos Šimkūnaitės humanizmo idėjų stiprinimą. Na, kur mūsų Kristina? Na, geriau ją pamatysime. Ponė Zita Tukšienė atrinko šiai parodai eksponatus, peržiūrėjo medžiagą, rado dargi kai kurių pastebėjimų, kai mes galėjome pasitobulinti ir pateikti jums darbus dar geriau. Ačiū Jums.
retai tenka du kartus sakyti kažkokias kalbas pradžioje ir pabaigoje, tai tikriausiai irgi yra vertybė. Iš tikrųjų, tai ką šiandien išgirdau, išmokau, pajutau, tai yra lyderystė. Lyderystė tai yra ryšys su kitais žmonėmis. Ir tą ryšį labai labai pajutau, nes tai siekia tobulėti, augti, siekti kažkokių tikslų. Ir iš tikrųjų toks jausmas apima labai geras. Ir dažnai savo gyvenimo kelionėje mes pamirštam, ką pasiekėm, kas mes esame, kokiais mes turime titulus, kokius vaidmenis gyvename, bet niekada nepamiršim to jausmo, kurį šiandien jautėme vieni nuo kitų. Tai yra ryšys. Ačiū labai už tą ryšį. Ir pirmiausia, didžiulė padėka yra sveikatos apsaugos ministro, tai Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešosios bibliotekos kolektyvui. Tai žiūriu į gerbiamą direktorę Emiliją tikrai už organizavimą šito renginio, už tikrai pasidalinimą šito svarbiom patalpom. Ir Čerčilio žodžiai yra įamžinti šitoje padėkoje, kad mes gyvename iš to, ką gauname, bet kuriame gyvenimą iš to, ką duodame. Tai sveikinimai jūsų kolektyvui. Ne man kolektyvus iš tikrųjų čia kolektyvo nuopelnas. Tikrai, kuris matosi, kad dirba ir negali net padėkoti. Tai tenka kolektyvui. Tiesiog kolektyvas, kadangi visi negali ateiti, tai šiandien perduosiu vis tiek padėkos kolektyvui. Labai ačiū. Tai ir tęsiant tą mintį apie ryšį su žmonėm, tai ryšio ašis tai yra gerbiama Birutė, tikrai irgi Birutės lyderystė, kuri veža patį fondą, ar ne, tai ir matėm tikrai padėkas, šypsenas, istorijos, kurios yra, nežinau, aukso vertės, aukso fondo, čia reikės dar vieno filmo, iš tikrųjų, kurį norėsi žiūrėti ir tikrai norėčiau, kad jūs būtume to filmo herojais, nes tai yra kažkas tai fantastiško. Tai gerbiamai irgi Eugenijos Šimkūnaitės labdaros paramos fondo kolektyvui, tom nematomom fėjom, lauko fėjom, gamtos fėjom, kurios kūrė tą gėrį, iš tikrųjų, jau galite atsistoti, kas priklauso fondui ir visi gausiai paplojo. Ministerijoje viena iš jų yra gerbiama daktarė Asta, kuri neša tą vėliavą, tiki tuo, ką daro, būrė žmonės. Ir kai man reikėjo, kad skaitų tarp institucinę pristatyšim kūnaitės metų projektą, aš sakau, Asta, iš kur tu tiek pritraukiai tų priemonių ir tų institucijų, dar be pinigų. Tai tikrai buvo didžiulė garbė gyti tokį projektą, kad tokių metų reikia, kad yra 37 daros ir daugiau institucijų, kurie nori prisidėti prie tos jėgos ir tų metų ir to proveržio, tai tikrai esu dėkinga savo kolegijastai ir esu, tai jeigu galima pakloti ir mano kolegijastai, negaliu neleisti jai tartų žodžio, žmonės, nes apie ją sukasi šitie visi gėdi darbai. Ačiū labai, bet turbūt, žinot, kaip sako, žuvis nuo galvos, tai turbūt vienas žmogus negali padaryti nieko. Tai pirmiausiai ir statymas, ir Šimkūnaitės metai. Tai aš tikrai noriu padėkoti Seimo nariam, kurių vienas iš jų, kaip matot, kaip aš sakau, tikra, senai būtų pabėgęs, jeigu jam nerūpėtų. Bet iš tikrųjų tai yra atsidavęs, tiki tuo, ką daro, atsidavęs visą gyvenimą, kaip matot, nuo vaikystės, nuo mačiutės. Tai iš tikrųjų įstatymas ir be abejo mums yra labai smagu ir labai drąsu, kadangi mes turime nuostabų ministrą. Tikrai turime Aurelijų Verygą, aš dar kartą pakartotinai įsimylėjau jį viruso fone, kadangi turbūt matote, kad ne tik tai sudirbti, bet ir atsilaikyti žurnalistam ir visai visuomenės opinijai, kur turi mes ir daug negatyvo, žmogus, kuris prie tokios įtampos niekada nepakėlė balso, niekada nesusierzino. Tai žinom, tai yra iš tikrųjų išskirtinė asmenybė, su kuria iš tikrųjų labai yra gera dirbti, kadangi jis gynė Seime įstatymą, kurį mes turim bazę, kaip aš sakau, mes turim pamatus.
Tai dabar jau namą pastatyti bus lengviau. Na, o jeigu grįžtant, ne Šimkūnaitė ir ta fitoterapija tai yra dalis to, ką mes šiandien veikiame. Ir platą buvo sunku padaryti, žinot kodėl? Todėl, kad tai buvo rugpjūtis. Ir ne, o kas yra rugpjūtis? Tai yra Lietuvos atostogų metas. Ir mes su Birute patapom sesės ir iš tikrųjų mes abi. Mes abi ir be abejo yra gera dirbti, kada turi daug draugų, daug palaikančių. Ministerijoje irgi visa valdžia, ir ministras, ir viceministras, ir kancleris visą tai palaiko, tai be jokių dirbti. Ir dėl to, kaip aš sakau, už visko stovi žmonės. Ir dėl to mes tokią kaip ir vardinę, naudingą, kaip aš sakau, žinot, bibliotekininkai, jie turi didelę širdį, dirba labai daug, bet ne už atlyginimą, iš idėjos. Nes už tokius atlyginimus, taip kaip jie dirba, tai turbūt neįmanoma. Tai dėl to ministerija, mes norim padovanoti labai gerą, labai naudingą, ypatingai šiuo laikotarpiu, vardinę dovaną gerbiamai Aldonai Jeleniauskienei, kuri yra kartininkė viso šito renginio. Seimas kritikuoja, bet Seimas irgi taip pat noriu jūs pasveikinti ir vertinti jūsų didelius nuomonės. Labai gaila, kad turiu atsisveikinti, nes į vieną vietą negaliu vėluoti. Ta vieta yra stomatologijos kėdė. Joje turėsiu sėdėti visą pusę valandos. Ačiū. Bet po to kalbėsiu dar gražiau. Labai noriu visi garsiai ir daug ir ilgai dėkoti visiems, kurie atėjo, kurie kalbėjo, kurie mažai prisiminė. Bet laiko gero, laikos nusispraudė visiškai, o buvo dar dvi dalys. Vis tiek kviečiu sustoti prie parodos, kuri parengta bendradarbiavimo su Eugenijos Šimkūnaitės fondu. Nėra labai gausi ar kokia nors kažko labai ypatinga, vis tik sustotum šiek tiek. Mes su Birute dar pasakysim porą žodžių ir eisim dar tarnaus. Šimkūnaitės apatija. Šimkūnaitės apatija.